Sveiki. Здорово, хебра. Susitvarkiau aš ten tą mačią, viršūnę. Viskas ten tvarkoj. Įdėjau indėkliuką. Botagas nesutrumpėjo, tiesiog, kad nebe originaliai atrodo. Ką padarysi. Tai va, šiandieną tiesi tą pačią tėmą slėkavimą. Tik tais galors biški kitoks va atvėsa. Ir šiaip pasikeitė dabar čia oro sąlygas. Tai pabandysim vėl paslėkauti. Nu ką čia daug ir pridursi, karočių hebra, kas žvejoja iki visada. Nei žvyno, nei vadegos. Nu aš varu pasiem savo botkutį ir varysim pažiūrėti, ką mes šiuose rasim. Nu ką, pabandom prie to medžio. Pirmoji vietelė. Va, hebra ir viršūnė sutvarkyta. Dėjau čia tokį indėkliuką ir tiek žinių. Viskas čia normaliai. Nu kažką ištrauksim tuoj. Aiškia, šerioka. Pirmas šiandieninis mano laimiks. Eik tu savo pušakam pavežė. Nu jo. Ten prie to medžio bėdas. Ten ir šaka, bet konkrečiai įmėti prie to šakos ir iškart jėmimą turim. Nu jo, dienų dienai nelyna. Vakar šitoj vietoj gaudėsi neblogai ačiū. O šiandien tik du jėmimai ir tik vienas realizuots. Ir nesupratau čia, kam reikalas. Nu, pagaliau dar vieną. Iškrapščiau. Prie tą pačią medžią, tik iš kitos pusės. Sunkiai man čia šiandien. Eina. Pagaliau kažkas prasimušė.
Nu ką, štai ir visi mano ta žvejyba. Šiandieninė, dvi skirtingas dienas šiandien, debė apsiniauk ir ramesnis vėjais vakarų. Vakar žvejojau, buvo saulėta ir afigienai stiprų šiaurės vėjais. Tai va siūlau chebro pažiūrėti prie tą pačią ir vakar, ką pagau. Ir iki pasimatymą. Pirmas šios dienos laimykis. Prasidėjo tradicinės vietas ten pakrytis medis. Dar viena konkrečiai iš tos pačios vietas. Ne per didelį, bet ir konkrečiai sako, čia vietinis aborigens sutiku, sako, gali nevargt šiandien nėr kibimą. Ką aš žinu, kibimas šiaip tai yra, bet tai iškia dydžiai vėl ne kažką, bet reikia atrasti, kur jie yra. Ir vienas šaudovo šios činai kaip turi būti, bet konkrečiai užmėti, kur kliuvinys, ten medis ir šakas jau vieną kartą buvo, jau nutraukiu kablis, pataikai tai ir yra, ne pataikai nėra, na tai konkrečiai vienoj vietai stovi. Ką mes šį traukiam dabar? Va. Armatūros vaiks. Armatūros žuvė. Papuolė. Prie šerioko. Galvojau, kad silkė, pasirodo armatūržiai. Kur tu plauki, kranta plauka? Eik tu, kur tu čia? Blemba, antrą kartą pagau vėl. Paleidė vėl sugrįžti.
kas čia pasidarė man. Ir vėl karšioks. Dar vienas karšioks.